Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Džiaugiuosi, kad atėjote. Džiaugiuosi, kad galėsiu pasakyti tai, ką mes per tą 100 dienų su komanda padarėme. Pirmiausia, užgriuvo pačios įvairiausios mūsų problemos. Tai kaip ir gyventojai labiausiai skundėsi iš tikrųjų nekokybiškai nutiestais ir išasfaltuotais keliais, kurie jau praėjus metam, kai kur dar ir nepraėjus metam, kai ir keliem pradėjo lūžinėti. Daug skundų sulaukėme ir dėl nesvaltuotų kelių, tai yra dėl žvyrkelių, apleistos viešosios erdvės. Taip pat atitarnavę buvo, yra nemažai atitarnavusių architektūros elementų, tai yra kalbant apie mažuosius tuos architektūros elementus, tai yra suoliukai, šiukšliadėžės. Taip pat yra pasenio, kai kur net akivaizdžiai avarinės būklės, yra nuotekų, vandentvarkos tinklai. Taip pat neefektyviai mūsų rajone pakankamai yra tvarkomos atliekos. Kodėl neefektyviai? Mūsų savivaldybė pirmauja pietų Lietuvoje pagal vienam gyventojui tenkantį mišrių atliekų kiekį. Tai yra, kitaip tariant, mes nelabai mokame rūšiuoti. Kalbant apie viešojo transporto sistemą, tai galėčiau pasakyti, kad tai yra taip pat neefektyvi šiandien pas mus viešojo transporto sistema. Kalbant apie pačią paslaugų kokybę, tai pati paslaugų kokybė kelia tam tikrų klausimų, nes autobusai rajone tikriausiai visi pastebėjo atvažinėję pakankamai seni. Sulaukėm labai, sakyčiau, nemažai skundų, prašymų pakeisti grafikus. Taip pat rizika gražinti Europos Sąjungos įgyvendintų projektų lėšas, tai tokia rizika iš tiesų yra. Ir kalbant, šiandien galiu pasakyti, kad CPVA yra pradėjus tikrai ne vieną pažeidimą. Ir grėsia mums ne tik atgražinti lėšas arba nefinansuoti atitinkamai pripažintų netinkamų darbų, tačiau grėsia ir tai, kad mums dar grėsia ir tam tikros sankcijos, kitaip tariant, gali būti, kad reikės už tam tikrus susimokėti baudas. Pažeidimai tai yra susiję tikrai viešųjų pirkimų pažeidimai praktiškai kiekvienoje sutartyje, apie kurias dabar kalbu, kur susijęs su CPVA, yra nustatyti viešųjų pirkimų pažeidimai. Taip pat yra darbai tam tikri padaryti, kurių nėra sutartyse, iš esmės pakeisti darbai kitais, negu numatyti sutartyse, medžiagos ne tos, kurios buvo nupirktos. Tai vienas skaudžiausių tokių kaip ir pažeidimų, kuriuos nustatė CPVA, tai būtent susijęs su šita mokykla. Ir tikėtina, kad su šita mokykla mes turėsim gražinti, kalbant apie sankciją ir lėšas, tai bendroj sumoj apie 200 tūkstančių. Tai pirmas iššūkis tai buvo darbuotojų trūkumas, iš tikrųjų administracijoje trūko ypatingai tam tikruose itin svarbiuose skyriuose. Finansų trūkumas, kaip žinot, labai tas posakis, biudžetas neguminis, tai mes irgi su tuo susidūrėm. Mūsų pradėjus tik darbą, išgirdom tokį dalyką, kad valytojos kandidatūrą reikėtų gal suderinti su meru, nes tai buvo, man tai buvo utopija, bet tikrai su manim nereikėjo derinti. Dėl jaunimo reikalų. Jaunimo reikalai, nežinau kodėl, bet pas mus rajone buvo labai apleisti. Kilo klausimų ir dėl pirktų, nežinau kaip čia, Svarovskių išeinant ir krištolinių vazų, bet gal čia taip reikia. Kilo klausimas lygiai taip pat ir dėl Simno komunalininko, pradėjus darbą, iš tikrųjų pačiom pirmom dienom, berods taip, Andri, atėjo atstovas ir sako, kad užbaigti tam tikrą projektą jam trūksta 200 000. Ir sakom, tai o kaip buvo? Sako, yra biudžete, sakė, kad bus, darykit. Biudžete pasižiūrėjus, mes tiesiog neradom. Iš tikrųjų buvo tikrai įbauginti darbuotojai. Mūsų dar nebuvo, bet jau mūsų bijojo. Pirmieji mūsų darbai planuojami. Pradėjome nuo komandos formavimo, tai manau ir logiška, susiformavom politinę komandą. Dabar formuojami, pabaigiami tiksliau skyriai, ten, kur neužimti etatai, tikrai skelbėm konkursus, skelbėm viešai ir savo sistemoje, ir visose kitose sistemose.
Taip pat lankymasis su gyventojais, aktyviai lankomės, susitinkame. Tai kadangi supratom ir pamatėm, kokiomis sąlygomis visgi žmonės dirba, kad jie net iš tikrųjų bijo atidaryti langą, nes buvo kažkoks nurodymas netidaryti lango. Tai įvairių komunikacinių priemonių bandėm imtis ir mums tikrai, manau, pavyko. Inicijuotas auditas šiuo metu yra priimtas tarybos sprendimas, jo pasekoje šiuo metu yra ruošiama techninė specifikacija. Kas susiję su keliais, tai na, tiesiog tenais nėra pinigų, tai yra visų metų pinigai buvo panaudoti per pirmą ketvirtį. Tai jeigu to nedarytumėm, tai neturėtumėm nei kaip greideriuoti, nei kaip žiemą sniego už ką valyti, nei barstyti. Tai tiesiog atliekam tam tikrus biudžeto keitimus ir patys dar gilinamės į biudžetą. Įvertinam rajono kelių infrastruktūros ir kitą būklę, tai ypatingai šiuo klausimu labai džiaugiuosi, kad padeda vicemeras. Taip, kalbant apie projektus, iš tikrųjų dirbama, prasidėjo naujasis finansavimo laikotarpis ir tikrai dirbama su stipriai su regiono plėtros planu, kuriame numatyti mūsų pagrindiniai projektai, tą, ką mes kelerius metus planuojame įgyvendinti, sekoje to, iš ko gautumėm papildomą finansavimą, ne tik iš savo lėšų. Na ir ką esame situacija savivaldybėje. Taip, tai turime patvirtintus 189 etatus, iš jų 24 neužimti. Kalbant apie raganų medžioklę, tai kaip ir sakau, dar kartą jos nebuvo. Masinis kažkoks atleidimas tikrai neįvyko, ir jo neįvyko iš vis. O iš tikrųjų pajėgumų šiandien mums trūksta. Ir mes koncentruojamės, administracijos direktorius koncentruojasi, na, iš tikrųjų į darbuotojų paiešką. Skelbėm, sakau, dar kartą viską viešai ir kviečiam specialistus būti drąsiais ir ateiti dirbti su mumis pas mus į komandą. Kuo daugiau mes motyvuosim žmonės, dirbsim kaip komanda, tuo lengviau bus dirbti ir mum kaip vadovam, ir jiem bus lengviau. O mes tikrai nusiteikę jiem padėti visokeriopai. Raganų medžioklės, kuri buvo minėta, nėra, jos greičiausiai nebus. Na ir opiausios problemos yra visgi nukreiptos į kelius. Tačiau šiandien tą, ką mes atėję padarėme, tai buvo nugreideriuoti keliai, buvo 2640 km nugreideriuotas už vyro dangą, arba paprašiau tariant, tris kartus buvo greideriuoti per tą laiką rajone keliai. Tiesiami vietinės reikšmės keliai, tai buvo Miroslavas Laukinčiai Pošne, 2 km ilgio ruožas, Rutka Kreuniai Rumbonys, 2 km, 430 metrų ilgio ruožas, Tokūnai Norūnai, Sodžiaus gatvė, 1 km ilgio ruožas. Taip pat buvo pabaigtas kelio Vėžionys Vaikantonys Kančinai, remontas ruožo 1 km 400 metrų. Kalbant apie artimiausius kelių infrastruktūros planus, tai na, šiuo metu rengiama pėsčiųjų ir dviračių takų projektavimo darbai, tai Alytus Pievagaliai Punė, Punė Žagariai Strielčiai, Žiukai Vaišupis. Taip pat yra parengtas kapitalinio remonto kelio projektas, tai kelio Seimeniškiai Obelyje Milas Tonys. Tačiau kalbant apie projektus, tai projektų mums šiuo metu iš tikrųjų yra labai didelis trūkumas ir atėję tikrai neradom taip, kad būtų parengta nemažai projektų ir tiesiog šiandien jau galėtumėm pradėti vykdyti pirkimus ir asfaltuoti kelius. Tai ruošiamės atnaujinti mūsų mokyklas. Simno, Daugų, Miroslavo ir Butrimonių, tai yra tas, kurioms iš tikrųjų reikia tam tikro atnaujinimo, kur buvo nustatyti tam tikri gedimai specialistų, kurį vertino, šiuo metu yra padarytos sąmatos šių nustatytų gedimų ir to, ko labiausiai reikia mokyklom, ko jos išreiškia pačios kokios pozicijas ir yra atliekami viešieji pirkimai. Manom, kad labai tikslinga naujovė pas mus, tai yra pirmoko lagaminas. Tai planuojame kiekvienam rajono pirmokui padovanoti po lagaminą, kuriame būtų pagrindinės priemonės kanceliarinės, kurių jiem reikia einant į pirmą klasę. Kalbant apie kultūrą, per tą 100 dienų įvyko 46 renginiai. Vienas didžiausių renginių tai buvo Liepos 6 renginys Dauguose,
kur buvo įveiklintas, kur buvo kitoks galbūt renginys, negu visada buvo daromas, tai buvo ir įveiklintas Daugų ežeras. Ir vyko pirmasis transporto, vandens transporto priemonių paradas. Taip pat buvo suorganizuotas kaimo teatrų festivalis ir pirmą kartą pas mus vyko rajone Respublikinis linijinių šokių festivalis, moksleivių dailės pleneras, Lietuvos partizanams žuvusiems Varčios mūšyje atminimo paminėjimas. Ir iš tikrųjų pabaigai gal noriu tiesiog pasakyti, kad na, norisi padaryti taip, kad rajone na, būtų iš tikrųjų ir gera gyventi, tačiau kad ir būtų gera dirbti, mokytis, leisti laiką ir kad na, norisi to tokio jausmo, kad iš tikrųjų žmonės pajustų, kad na, tie pokyčiai atėjo. Kaip jūs, būdami nauji savivaldybės vadovai, jaučiate kokią tą čekiukų situaciją Alytaus rajono savivaldybės taryboje? Iš tikrųjų, gal aš tikrai nevertinom ir nieko nejaučiam. Mes gavę tiesiog esame berods prokuratūros ir STT jo nurodymą perduoti medžiagą ir kontrolieriui atlikti tyrimą. Visa tai yra padaryta ir, na, iš tikrųjų, atlikus kontrolierių išvadas, tada jau galėsim kalbėti apie kažkokius konkrečius atvejus. Aš manau, kad tai priklauso nuo tos tvarkos, kuri dinga ta tvarka buvo iš tikrųjų. Ir taip žiūrint, kaip ir menė minėjo, neanalizavom, nežiūrėjom, bet matyti ir ta pati Alytaus rajono savivaldybė iš viso Lietuvos konteksto, visų savivaldybių tikrai neįsiskirs ir nieko, buvo tokia tvarka, buvo taip, visi naudojasi. Ir tai, manau, kad tai nieko kažko tai ypatingo nebus ir kažko išskirtinio nebus. Dar kalbant apie tai, tai tiesiog noriu priminti visiems, kad nuo Liepos 1 jau tarybos nariai negauna jokių kanceliarinių, nereikia rinkti jokių čekiukų, tiesiog jiem yra vietos savivaldos įstatyme numatyta, kad jie gauna atlyginimą, 20% mero atlyginimą. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.